O Lietuva, manoji meilė, bausk mane, jei tarp deimantų yra bent lašelis kraujo. Išganyk mane, jei deimantuose žėri meilė tau. Per amžius būk laisva, o Lietuva, ir būk visiems teisinga ir gera. Kai valanda ateis, priklausk mane, tau karūna. Šio žodžius pasakė Barbora Radvilaitė, Juozo Grušo dramoje, tik karūnuota Lietuvos ir Lenkijos karalienė, laikydama karūną rankose, jau žinodama, kad ji mirtinai serga. Šio žodžius aš pirmą kartą perskaičiau, kai man buvo 15 ar 16 metų, ir jie lydi mane visą gyvenimą. Andrikienė už. Labas vakaras, gerbiami televizijos žiūrovai. Kaip ir kiekvieną ketvirtadienio vakarą, kviečiame jūs šiandien į Lietuvos Respublikos valstybės studiją. Kaip vis dėlto mums ta Lietuva tokia maža, kaip ją iščiučiuoti, kaip ją išliuliuoti, kad jinai auktų stiprėtų ir būtų tikrai gera tėvynė ir demokratiška tėvynė mums visiems, mūsų vaikams ir anūkams. Ačiū. Taip, prašau. Andrikienė, ponė. Taip, deputatė Andrikienė. Politiko populiarumas tai toks labai netvarus dalykas. Kai vieną dieną tave nešioja, beveik nešioja ant rankų. Ir tiesioginė ir perkeltinė prasme. O kitą dieną tie patys žmonės gali tave mėgti kiaušinius, gali spjaudyti, gali tave stumdyti. Tai štai tas nepastovumas visuomenės nuotaikų. Politiko karjerą daro nelabai patrauklę. Gerbiami kolegos, mielos studentės, mėly studentai. Šiuo metu aš dirbu Lietuvos Teisės universitete. Esu valstybinio valdymo fakulteto dekanė. Ir vien mūsų fakultete mokosi daugiau nei 5000 studentų. Tai galit patys jausti, jog esu laiminga ir ne todėl, kad ten daug studentų, bet dėl to, kad tiesiog tai yra jauni žmonės, kurie atėjo į universitetą žinių ir su jais yra gera dirbti. Ir aš pati jaučiuosi jaunesnė kartu su jais dirbdama ir būdama. The purpose of our project, integrated project, under the title Integrated New Policy Instruments. Ketveri metai nedalyvauju aktyviai politikoje, bet tikrai nesijaučiu nei nelaiminga, nei nuskriausta. Atvirkščiai, esu patenkinta savo dabartiniu gyvenimu, esu patenkinta darbu. Dabar jau mane žmonės klausia, kad jeigu aš esu laiminga ir patenkinta, tai kodėlgi aš kandidatuoju į Europos parlamentą, kodėl aš vėl grįžtu į politiką. Ir turėčiau pasakyti, kad aš negaliu nekandidatuoti. Lietuva per daug į mane investavo iki šioliai, kad aš galėčiau pamiršti viską, ką moku ir tiesiog nepanaudoti to. Dirbau aukščiausioje taryboje atkuriamajame Seime, užsienio reikalų komitete, daug metų, vėliau Europos reikalų komitetas. Iš mirties iš kur sugrįžt negalima. Europai šiandien, kaip ir 1950 metais, reikalinga vizija. Būtina įveikti 50 metų trukusio Europos padalijimo pasekmes, kai nemažas skaičius Europos šalių ir tautų, šiandien besivadinančių bendru šalių kandidačių vardu, ne savo valia buvo paliktos už Europos, laisvos ir demokratinės Europos ribų. Ši konferencija Vilniuje – tai pavyzdys, kaip tai galima padaryti pagal formulę 15+1, dalyvaujant Europos komisijos ir Europos parlamento atstovams. Mes tvirtiname, kad esame pasiruošę deryboms ir kol kas niekas to nepaneigė. Jūsų dalyvavimas čia
mums suteikia viltį, kad Lietuvos pozicija bus išgirsta ir tinkamai įvertinta. Ačiū. Liuksemburgo viršūnių susitikime 97 metų pabaigoje buvo pasakyta, jog ne, derybos bus pradėtos tik tai su nedidelė grupė narių. Aš turiu pasakyti, Europos Sąjunga po 2 metų pripažino savo neteisingą požiūrį ir neteisingą poziciją. Ir 99 metų pabaigoje buvo pasakyta, pradedam su visom valstybėm likusiom. Taigi, man gaila tų 2 metų, kurių taip šiandien Lietuvai reikėtų. Nes tai, ką kitos šalys derėjosi 4 metus, mes visą tai suderėjom per 2 metus. Na, jūs pagalvokite, jeigu yra skaudus klausimai, sudėtingi klausimai, kur reikia išsiderėti Lietuvai palankų rezultatą, patogiau tai daryti, kai daugiau laiko, o ne kai laikas suspaustas ir tu bandai neiškristi iš vežimo. Man patinka politika. Man iš tiesų patinka politika. Man iš tikrųjų yra įdomu. Galbūt yra kai kurių dalykų, kurie man trūkdo kaip politikui. Tai tam tikras idealizmas, kurio aš negaliu atsisakyti. Teisybės ieškojimas, kuris irgi gali būti pražutingas politikui. Bet patinka, ji man patinka. Aš negaliu nedalyvauti tuose rinkimuose, nes aš tikrai žinau, kad jeigu reikėtų dirbti Europos parlamente, aš tikrai ten būčiau nenaujokė. Aš žinau ne tik koridorius, aš pažįstu daugybę, kurie ten dirba. Galų gali ir pasitikėjimas su tai žmonėmis sukurtas, kurio irgi nesukursi nei per 1 dieną, nei per savaitę, kitą kartą ir per metus. Tai yra daugelio metų kantrus darbas. 10 naujų atstovų atsiradimas Europos parlamente įrašysi darbotvarkę tokius klausimus. Daugiau pinigų silpnai išsivysčiusioms valstybėms. Kam? Skirtumų sumažinimui tarp dabartinės Europos Sąjungos ir tų naujai ateinančių. Ką tai reiškia? Tai reiškia tai, ką aš išmanau, ką aš studentam dėstau, Europos Sąjungos struktūrinė politika, struktūriniai fondai, pinigai regioniniai politikai, kad pinigai nukeliautų ir į Biržus, ir į Pasvalį, ir į rytinę Lietuvą, ir į Marijampolę. Tiek ekonominė, tiek politinė padėtis Lietuvos kaime nėra gera. Tačiau norint padėti įvertinti, reikia ją su kuo nors palyginti. Štai žiūrint į rytų kaimyną, padėtis kaime būtų patenkinama, bet ne rytų kaimynas mums pavyzdys. Žvelgiant į vakarų šalis, mūsų padėtis bloga, bet nebeviltiška. Norint, kad jį gerėtų, reikia ne tik dirbti, dirbti ir dar kartą dirbti, bet visų pirma galvoti ir mokytis. Man labai nesvetimo žemės ūkio problemos. Ir ne tik tai šiandien, ne tik tai dabar. Mano disertacija buvo apie žemės ūkį. O dabar, kai Lietuva tapo Europos Sąjungos nare, aš norėčiau, kad būtent Lietuvos ūkininkai pajustų narystės Europos Sąjungoje naudą. Reikės kovoti už pinigus ir išsikovoti juos ir tuos pinigus, kurie skirti ūkininkams, ir pinigus, kurie skirti verslui, ir pinigus, kurie skirti infrastruktūrai, tai yra keliams ir kitiems panašiems projektams, ir pinigus, kurie skirti mokykloms, universitetams, tai yra mūsų jaunuomeniai. Aš šituose rinkimuose negaliu nekandidatuoti. Tai yra tikrai mano rinkimai. Tai yra dalykai, kur aš išmanau, kur aš jau, kaip sakiau, turiu patyrimą. Bet kaip žmogus, labai gerai žinau, kad labai sunku bus palikti namus, gėles ir kad Briuselį tikrai nebus taip gražu kaip Lietuvoje. Ypač gegužį, birželį, kai čia žydi sodai, obelys, vyšnios, kai žydi tulpės. Bet gal taip ir gerai. Kiekvieną ketvirtadienį, pasibaigus posėdžiams, labai norėsiu važiuoti namo. Žmonės būna neprotingi, nelogiški ir egoistiški. Vis dėlto mylėkite juos. Jeigu darote gerą, žmonės jums priskiria egoistinius arba savanaudiškus motyvus. Vis dėlto darykite gerą. Jeigu jums pasisekė, įsigysite netikrų draugų ir tikrų priešų. Tegul jums vis dėlto sekasi. Gerieji jūsų darbai bus užmiršti rytoj. Vis dėlto darykite gerus darbus. Tai, ką jūs kūrėte metais, gali būti sugriauta per trumpą laiką. Vis dėlto kurkite. Atiduodami pasauliui tai, ką turite geriausia, rizikuojate likti nuogi. Vis dėlto duokite tai, ką turite geriausia. Iš motinos Teresės knygos Visai paprastas kelias. Tuo keliu pareisiu, pasėdėsiu. Po kelionių ir visų vargų. Tu nuvegsti, kad jame nebūtų priešų vienadienių.
rankų.